Čia žinių radijas. Sveiki žinių radijo klausytojai, Jonė Salygaitė su jumis. Lenkijos teisėsauga suėmė šnipų iš Rusijos grupuotės narius įtariamus sabotažo planu. Tarp šiems asmenims inkriminuojamų nusikaltimų ir prekybos centro IKEA padegimas Vilniuje. Krizių valdymo centras ragina gyventojus likti budreis, verslams ir Ukrainą remiančioms organizacijoms taip pat siūloma padidinti budrumo lygį. Prezidentas šiandien nurodo, kad panašus įvykiai gali kartotis ir toliau. Provokacijų pastaruoju metu atrodytų išties netrūksta. Galim prisiminti, kad visai neseniai Lenkijoje suimti įtariamieji Vilniuje sumušė Rusijos disidentą Leonidą Volkovą, taip pat vis stebime išniekintą vieną ar kitą paminklą, na, o oro linijos praneša, kad Baltijos jūros regione randasi GPS trukdymų iš Rusijos pusės, taip keliant kliūtis aviaciniam ryšiui. Tai kaipgi atremti tokio pobūdžio grėsmes, ko trūksta mūsų saugumui ir kodėl atrodytų pastaruoju metu provokacijų vis daugėja, kaip joms užkirsti kelią, apie tai mes šiandien ir padiskutuosim. Aš sveikinuosi su buvusiu Valstybės saugumo departamento vadovu Gediminu Grina. Sveiki. Sveiki. Tai gal pradėkim nuo to. Čia pasigirsta po pastarųjų įvykių tokia kritika mūsų saugumo institucijoms, nes štai Lenkai atrodytų vis išsiaiškina tas provokacijas, tai padaro pakankamai efektyviai, o mes atrodytų, kad to padaryti negebam. Ir galbūt ta kritika nėra visiškai pagrįsta, bet kaip jūs matytumėt tą situaciją? Ar visgi mes čia nusivertinam, ar iš tiesų tos kritikos yra saugumo institucijoms, kad pakankamai ilgai užtrungam su tyrimais, pakankamai ilgai ieškom, kas kokias provokacijas atlieka? Na, aš nepasakyčiau, kad mes šią save nusivertiname. Tiesiog mes turime realistiškai suvokti būseną, kurioje mes esame. Tai vėlgi čia, kiek suprantu, mes dabar kalbame apie du tokius terminus. Tai aš gal labai taip sukonkretinsiu. Tai vienas terminas yra sabotažas, o kitas diversijas. Taip. Tai yra toks, grinai toks kontržvalgybinės veiklos laukas. Tai čia prasideda problema, kad visą šitą veiklą daro žmonės. Tai vėlgi, pirmiausia, reikia suprasti, kad savaime tokie dalykai nesidaro, jie yra koordinuojami. Ir antras dalykas, norint tokius dalykus daryti užsienio valstybėje, ar tai Lenkijoje, ar Lietuvoje, reikia tam būti labai gerai žvalgybiškai pasiruošus. Aš turiu galvoje čia Rusiją. Tai dabar, kągi mes turime Lietuvoje, tarkime, tai vėlgi aš grįžtu prie tos pačios temos, visiškai neprotinga imigracijos politika, kai mes 100 000 kažkokių priešiškos valstybės piliečių prisileidžiame ir mano supratimu, joks valstybės saugumo departamentas visų šitų žmonių negali sukontroliuoti, kokius resursus beskirtume. Tai reiškia, čia yra visiška politiko atsakomybė, kad neatsitiktų tokia situacija, kai mes nevaldome situacijos. Tai yra mūsų struktūros nepajėgios tiesiog valdyti tokio masiško svetimų piliečių buvimo. Tai dabar jūs įsivaizduokite, kokias yra galimybės tarp tų piliečių parengti sabotuotojus ir diversantus ir vykdyti kažkokius tai tinklus. Nei vienas gyvažiuodamas į Lietuvą neprisipažins, kad jis yra diversantas ir sabotuotojas. Apie migraciją kalbant, jūs matytumėt, kad tai yra viena pagrindinių priežasčių, nes šia kartais ekspertai irgi pakalba taip, kad štai galima užsakyti, padaryti kažkokią provokaciją labai lengvai per kokią nors programėlę, ar tai gali atlikti tie patys ir mūsų piliečiai, nebūtinai imigrantai iš kitų šalių. Matote, skirtumas yra labai paprastas. Mūsų pilietis, jisai turi būti kažkokiu tai būdu paruoštas arba parengtas daryti tokius veiksmus. O priešiškų valstybių piliečiai, kurie čia atvyksta į Lietuvą, jie jau gali būti paruošti daryti tokius veiksmus. Ir tikriausiai dar nuo šaltojo karo laikų daug kas pamena, kas domisi žvalgybų istorija, tai visais laikais vakarų Europoje buvo taip vadinami snaudaliai, kurie nieko neveikdavo, gyvendavo tvarkingą gyvenimą, o esant reikalui užsiimdavo kokios nors diversijomis ar panašiais veiksmais. Ta prasme, jeigu karas būtų prasidėjęs. Tai vėlgi dabar nepamirškime, kad dabar karas vyksta ir labai rimtai vyksta. Nesvarbu, kad mūsų teritorijoje nėra to, bet jis vyksta.
Tai va, tai vėlgi, tiesiog yra visiškai neprotinga prisileisti tiek priešiškos valstybės piliečiui. Taip, tai čia ne tik Lietuvos problema, čia visos Europos Sąjungos ir galbūt čia, jeigu kaip kontrolės prasme, tai Šengeno zonos problema. Tai yra atitinkami politiniai sprendimai priešiškos valstybės piliečių atžvilgiu. Ir čia manau, kad su žmogaus teisų liberalizmu jau laikas būtų baigti. Prie mūsų pagaliau turbūt jau prisijungė saugumo ekspertas Ignas Stankovičius. Sveiki. Labą dieną. Puikiai, dabar jau girdim ir jūs mus girdit. Kaip jūs matote mūsų saugumo situaciją? Kaip mums mūsų saugumo situacijoms sekasi kovoti su provokacijomis ir užkirsti tam kelią? Kokia būtų jūsų mintis? Pirmiausia, mūsų saugumas pas yra integralus su alijansų saugumu ir pamaišytos šito regiono saugumu. Ir Ukrainos karo kontekste mūsų saugumas tiesiogiai siejasi. Ir žiūrint, koks lygis, apie kokį mes saugumo lygį kalbam, apie ką tokį fatališką, kada gali nacijos tautos sunaikinimas, manau, kad tikimybė čia yra labai labai nedidelė, nors čia daug gazina apie brandolinio ginklo panaudojimą, iš vis sunaikinimą, sutrinimą ir ten tokia gazdinimo retorika. Bet provokacijų galimų, manau, tikimybė yra gana didelė. Apsiaukim tos kaliošus Kremliaus, putininės Rusijos kaliošus ir žiūrėkim, ką darytų jie, norint sumažinti paramą, sukelti šurmulį alijansė ir tose šalyse, kurios remia Ukrainą, kad sukelt pasipriešinimą, kad čia yra pakankamai daug vidinių problemų, čia daug nepatenkintų to rėmimu. Man labai įdomu į tas provokacijas, kurios dabar Lenkijoje, lyg ir bandymas Lietuvoje, kokia bus interpretacija. Mes turim palaukti truputį laiko, turėtų pasirodyti, o gal jau ir pasirodė, dėja šiandien nespėjau pasižiūrėti, ką kalba, Rusijos propaganda, bet turėtų ateiti vertinimas. Jeigu ateis vertinimas tas, tai didelė tikimybė, kad čia yra suplanuoto tokio ilgo ir rimto žaidimo elementai. Bet gali būti vertinimas to komentarai, tiesiog pagauti tokį įvykį, kuris atsitiko ir interpretuoti arba sudaryti įspūdį, kad žmonės patys sudarytų, kad čia tai jau mes padarėm. Gali būti nieko bendro neturėjo su tom organizacijom, gali būti kiti reikalai atsitiktiniai, bet visada tokiu atveju tavo oponentas, jeigu nori tave labiau pagazinti, jis sudaro įspūdį, kad galbūt ir jis, arba visi mažai tokiu, a, tai čia, supranti, jau Putinas, supranti, suorganizavo čia pas mus tą. Gali būti ir taip, šiandien dar sunku atsakyti. Žiūrėsim sistemą. Aš jau girdėjau komentarus to klausimu, sutinku pilnai, kad šiandien netaip sunku pasamdyti žmogų, kuriam svarbu pinigai. Ten vertybinių kitų dalykų nėra, reikia uždirbti pinigų ir jeigu sumokės jam, tada padegs, pasprogdins, dar ką nors padarys. Bet daugiau komercinis interesas gali būti idėjinis. Yra ir tokių žmonių, kurie ar gyvenimas nepasisekė, ar šita sistema nepatinka, ar nesugeba savo laisvių demokratiniam pasauliu realizuoti. Ir tas, kuriam kažkada tai tarybinės laikės buvo teigiama, kad tau nieko nereikia rūpintis, tavim pasirūpins partija ir vyriausybė. Ir pas mus dar yra žmonių, kurie nori, kad vyriausybė visko pasirūpintų. Ne, kad žmogus pats savim rūpintųsi, savo iniciatyvą, bet laukia iš vyriausybės, iš valdžios, kad jinai pasirūpintų. Mano galva, tas kelias neturi perspektyvos. Turiu atsirasti nuostatą, kad žmonės patys rūpinasi. Tai va toks žmogus, kurio rūpinasi partijų vyriausybė, pinigų jam reikia, nu, jį gali pasamdyti, jis gali tą padaryti. Ir pažiūrėsim, ar toliau bus ar nebus, reikia rimtai tą vertinti ir žiūrėti, akis turim visi. Jeigu pamatėm ką nors tokio
tikrai, kas gali būti, verčiau šiek tiek būti per daug atsargiam, paskui tegu keikė jau žurnalistai, kad čia vat, perlenkė, apkaltino, o iš tikrųjų nieko nebuvo, geriau taip, negu turėti tragediją. Gerai, ponia Grina, mes turim tokius, na, tarsi dabar tris momentus, ar ne? Padegtas prekybos centro dalis, reikėtų turbūt taip sakyti, tuomet kliūtis aviaciniam ryšiui ir taip pat užpultas disidentas. Koks pagrindinis tikslas, kaip čia reikėtų paprastam piliečiui suvokti va šiuos tris polius? Na taip, pirmas tikslas, sakykime, jeigu kalbėti apie du tos atvejus, apie padegimus, tai akivaizdu, kad čia yra gazdinimo formatas, pirmas dalykas. Antras dalykas, tai reiškia parodoma, kad mes irgi jūsų teritoriją galim kažką tai deginti. Mhm. Kliūtis, pavyzdžiui, aviaciniam ryšiui, čia turbūt ir... Kliūtis aviaciniam ryšiui, tai čia yra, mano supratimo, jau visiškas elektroninės kovos pavyzdys. Arba jie ten treniruojasi, bet treniravimasis kitų valstybių teritorijos irgi galima traktuoti kaip kova. Tai reiškia vėlgi šitoje atveju vienintelis variantas, tai reiškia, ką šito klausimo galvoja mūsų sprendimų priėmėjai, mūsų politikai ir ypatingai didesnių Europos Sąjungos valstybių. Ir apie tai atrodytų, kad nėra daug diskusijos. Jeigu jie toleruoja tokius dalykus Europos Sąjungos teritorijoje, tai nu, daug, kaip čia sako, klausimų kyla įvairių. Tai taip ir pakomentuočiau. O galiausiai disidento užpuolimas, tai jau būtų parodymas, kad KGB gali laisvai veikti, pavyzdžiui, Lietuvoje. Čia taip reikėtų suvokti. Na tai padegimai irgi gali būti žvalgybų veikla. Čia vienas ir tas pats, tai gal tikslas kitas, matyti su disidentais, tai čia yra gal ir vidinių kažkokių aspektų. Ką norima parodyti, kad gal išdavikai baudžiami ar kažkas panašaus. O čia daug įvairių dalykų galima prifilosofuoti, bet esmė yra ta, kad prieš mus yra kariaujama, o kokie karo būdai ir kokios formos, tai čia jau technikos klausimas. Reikalas tik tai, kaip mes į tai reaguosime. Pone Stankovičiu, kaip Jūs matytumėt, su kuo mums dabar privaloma yra kovoti, kur surasti tą priežastį ir kaip pabandyti padaryti taip, kad tos provokacijos kartotųsi kaip įmanoma rečiau? Ką reikia daryti? Čia kai kurie kalba apie tai, kad saugumui reikia kaip įmanoma, saugumo institucijoms kaip įmanoma daugiau dėmesio skirti, žmogiškuosius išteklius didinti. Ar čia yra tas sprendimo būdas? Tai yra tik dalinis sprendimo būdas. Niekada institucijos visuomeniai nepadedant labai sunkiai užkardys. Faktiškai mums reikia, ką mes kalbam apie pilietinį pasipriešinį, ypatingai jau kaip hibridinį karą. Kaip hibridiniam kare turi elgtis sąmoningas pilietis ir pilietinės organizacijos. Aš manau, čia jų rolė gali būti labai rimta. Tos nuotaikos, kurios vyrauja visuomeniai, labai svarbu, kad integralumas sociumo tautos, kaip norit pavadinkim, būtų kiek galinti aukštesnio laipsnio. Ir čia priklauso žymiai daugiau nuo visuomenės, pačios tarnybos. Jeigu visuomenė neįsijungsi, tai sunkiai galės tą daryti, nes visuomenė ir pati turi gintis. Neteisinga manyti, kad kariuomenė apgins, tarnybos apgins, ginasi šalis. Ginasi šalies piliečiai. Tik teisingai reikia susiorganizuoti, kad kiekviena ar visuomeninė, ar valstybinė struktūra žinotų savo rolę ir būtų bendram sąveikos tinkle. Aš taip matau sprendimą. Čia reikia daug tokio integracinio proceso atlikti. Ir gali pasakyti, kad mes čia per daug perspaudžiam, norim įtarumą sukelt žmonių tarpė. Ne. Čia yra saugumo reikalas, kaip mes turim žiūrėti, kad gaisras nekiltų. Čia irgi yra tam tikra technika. Žiūrim, kad gaisras nekiltų, ta, daviklius pasistatom. Taip ir čia turėtų būti visuomeninės organizacijos, šaulių sąjunga. Organizacijų yra ne taip mažai, kurios aktyviai dalyvauja, kurios įsijungtų. Dabar kalbant apie tą hibridinės gynybos planą, jeigu tai būtų mano atsakumbė, aš taip daryčiau. Susikviešiau, reikalinga diskusija, nėra čia dievų, kuris pasakytų iš anksto, pirmiausia, kad žmonės norėtų ir galėtų. Jeigu nori ir gali, tikrai gali rimtai įsijungti į tą procesą. Ir tada jausime saugus. Jeigu tas saugumas priklauso ir nuo tavęs, į ką tu gali apsisaugoti, į tą mintį turi galvoj, kad turi galimybės apsisaugoti, tas taip pat telkia visuomenį.
Pone Grina, mes kartais, na, išgirstam apie pranešimus, apie padidėjusią kažkokią grėsmę ir panašiai, ir tuomet šalia nuskamba pasakymas gyventojams išlikti budriems. Kaip jūs manote, ar Lietuvos gyventojas šiandien žino, ką reiškia išlikti budriam? Na, čia toks labai filosofinis klausimas, tai išlikti budriam. Manau, kad... Ar mes žinom, kaip reaguoti? Aš gal tai perfrazuočiau, jau neįdėčiau tokias metaforas, bet ar mes žinom, kaip reaguoti, kai pasirodo pranešimai, pavyzdžiui, apie hibridinę grėsmę? Išgirsta Vilnietis, kad IKEA yra padegta. Tai ar jis žino, kaip reaguoti? Na, čia jau klausimas, nežinau, civilinės saugos, tam tikrą prasme, kaip turi reaguoti gyventojai iškilus tokio pobūdžio grėsmėms. Galų gale, jeigu taip jau labai paprastai kalbant, netgi ir tam pačiame sandalyje turi būti kažkokia priešgaisrinės evakuacijos schema. Na, čia jau labai tokie techniniai dalykai, žodžiu. Bet kas buvo anksčiau kalbėta, tai pirmiausiai teisingai patys gyventojai, patys piliečiai turi žiūrėti, kad niekas nebandytų ir nepadarytų kažkokios tai žalos, dėl kurios ir kažkoks vienas gyventojas ir visi gyventojai apskritai gali patirti didelę žalą ir netekti. Ar tai elektros kažkoks ten tinklų pažeidimas, ar vandens tekimo pažeidimas. Tai čia tiesiog kiekvienas sąmoningas pilietis turi būti suinteresuotas, kad tokių aksesų nebūtų. Jeigu mato įtarimą, tai turi pranešti tarnybos. Treti karo metai eina, ar Lietuva jūsų manimų keičiasi ir pradeda geriau suvokti ir įsisavinti, ar visgi dar per daug tų diskusijų turim? Na, gal aš per daug konservatyviai pasakysiu, bet man atrodo, kad tikrai to susitelkimo tikrai mažai. Dažniausiai tai būna įvilkama ne į praktinius rūbus, bet į priešrinkiminius rūbus. Nors iš principo tai susitelkimas turi būti nuolat, jo labiau, kad nepamirškime, kad mes gyvename šalia Rusijos. Ir čia vaidinti kažkokiu gražų pasaulio ir atsipalaidavimą, tai tikrai nėra labai išmintinga. Taip nėra ir taip nebus. Kol Rusijos federacija egzistuoja, mes atsipalaidavę gyventi negalėsime. Pone Stankovičiu, ką jūs atsakytumėte į tą klausimą, na, ar mes kažkiek tobulėjam jau ir jau suprantam, kaip elgtis? Su ponu Grina, kad tikrai lygis dabartinis to visuomenės integralumo pasiruošimo žemokas, bet mane džiugina, kad dinamika yra teigiama. Jeigu pažiūrėti, kas anksčiau buvo, prasidėjus karui, kaip pasikeitėm, tai mano galva dinamika, kaip mes jaučiame, kaip norim pasiruošti aktyvumą, tai jisai mane tikrai džiugina, tas tempas galėtų būti ir aukštesnis. Ir pagrindinis dalykas, ką jau minėjau, susikalbėjimas. Kokios pagalbos reikia tarnybom, kuris betarpiškai atsako. Kaip įjungti visą tą potenciją žmonių į tą hibridinę gynybą. Apie tai ir reikia diskutuoti. Vienu žodžiu, ar tik diskusijos, ar veikimas. Reikalingas veikimas ir jo tobulinimas per diskusijas. Ką galim darom dabar, bet diskutuoti reikia. Karas yra labai dinamiškas. Jeigu viena pusė sugalvojo kažką, tai atsakas turi toj pat gimti. Ir jeigu mes tik tai skaitysim, kad jau viskas mes tobuli, pasiekėm ir užtenka, tai tikrai mūsų priešininkas apžais. Mes net galim į priekį žaisti, jeigu pakankamai turim potencijos vizionieriškumo. Iš anksto dar priešas nepradėjo, o tu turi numatyti, o ką dar galėtų jisai kur kirsti skaudžią vietą. Ir pradėti ruoštis atsargiai, tyliai, kad tą skaudžią savo vietą pridengti. Tokios diskusijos turėtų būti gal ir uždaruose ratuose, bet kažkaip man atrodo, kad jų trūksta. Iš to, ką kalba politikai, kitą kartais tokį, kaip pasakyti, skurdų supratimą išgirsti apie saugumo situaciją. Arba kalba apie saugumo situaciją kažkur tai tolimoje ateity, arba praeity, bet vat dabartinis momentas su artimų galimų konflikto vystymusi. Ką mes turim šiandien padaryti? Be bejonės mes turim daryti, žiūrėdami rytoj ir po rytoj strategiją kurti, bet norint sulaukti rytojaus, reikia išgyventi šiandien. Reiškia, dviem kryptim reikia veikti. Jeigu negalvosi apie rytojų, rytojus atės tau juodas. O jeigu negalvosi apie šiandien, gali nedagyventi iki rytojaus.
Mes daug, ponė Grina, pačiai pabaigai fokusuojamės į tą realų karą ir kad gali jis įvykti, stiprinam savo gynybą, žinoma, čia yra sveikintini sprendimai ir visa kita, bet gal iš tiesų na, per mažai atkreipiam dėmesį į provokacijas, į kibernetinį saugumą, kas veikiausiai labiau tikėtina, kad įvyks na, tuo trumpojų laikotarpiu, kad susidursim su vis daugiau panašių atvejų, bet galbūt vis dar nesam na, nusprendę, kaip čia reikėtų elgtis. Nu kaip, elgimasis mano supratimu turi būti labai paprastas, kol nėra kažkokio tai tiesioginio karo, tai turi būti visiška gynybinė pozicija. Ir jūs čia užsiminėte apie kibernetinį saugumą, tai aš dar kartą paminėsiu, kas labai kabutėse prisideda prie internetinio saugumo ir vietinio čia Lietuvoje, tai IT specialistai iš priešiškų mūsų valstybių. Kažkas tai sugalvojo tokių įdomių niansų, kad mums trūksta kompiuteristų, tai pasikviesime iš Rusijos, Baltarusijos kompiuteristų. Na tai vat, taip mes užsiminėjame gynybą, žodžiu. Tai vėlgi, užtenka vieno ar trijų gerai paruoštų kompiuteristų, čia jie gali sukelti pakankamai didelį chaosą, nes pas musgi viskas automatizuota, pradedant sveikatą sistemą ir baigiant mokesčių inspekciją. Tai aš nesakau, kad iš užsienio to negalima padaryti, bet vietoje visą laiką lengviau padaryti. Ačiū jums abiems už skirtą laiką. Kalbėjom šiandien su buvusiu Valstybės saugumo departamento vadovu Gediminu Grina ir saugumo ekspertu Ignu Stankovičiumi. Šią laidą vedžiau aš Jonė Sargaitė. Jums klausytojai sakau ramaus vakaro. Dėkui abiems labai.